Jasikevičius sakė, kad nuobodu, jam nėra ką veikti, o jums yra čia jau ką veikti. Manau, kada irgi galėčiau atkartuoti tą patį, kad šitą savaitę bus paskirta fiziniam rengimui. Ir manau, treneriai, fizinio pasirengimo treneriai dirbs savo darbą, mes su treneriais irgi. O čia, aišku, Jasikevičius vienas, o mes trys. Tai mes jau dabar galėsim tartis, ką daryti kitą savaitę. Ir visas tas pagrindinis darbas prasidės Druskininkuose nuo pirmadienį. Treneri, kaip sekasi ieškoti ketvirto numerio? Sunkiai. Nes, suprantu, taip atrodo, viskas lengvai ėjo. Kai liko tas vienas žmogus, tai kažkaip labai atsargiai viską darom, labai norisi, kad tas žmogus tiktų tam planų žaidimo mano, taip kad... Bet viskas artėja į pabaigą. Ar pagrįsti gandai, kad tas paskutinis žmogus bus Kšištofas Lavrinovičius? Oi, ne, aš manau, buvo šneka tokia, bet taip, kad, žinot, mes realiai dabar, žinot, kaip nieko nepasirašė, tai duomenės daug. Ir tie dalykai, žinot, negalima įskirti dabar ne vieno žmogaus. Visumoje duomenys tikrai visai žmonėm, nes aš manau, čia mums liko pasirašymų ir kelius dienos, nes ir norim Druskininkuose bent jau, kad daugelį žmonių būtų, nes, kaip žinot, rinkiniai du žmonės yra, Mateško ir Juškevičius, Kaliauskui duosim truputį palisėti, taip kad Druskininkuose norėtųsi, kad duotų daugiau, ko žmonių būtų. Aukšto ūgis bus tas, kuris gali pataikyti iš bet kur, ar ne? Norėtųsi. Nu, iš bet kur, bet norėtųsi. Tikrai, kad norėtųsi, toks, žinot, turim, manau, tuos trys žmonės dabar aukštesnius, kurie krepšiais bus daugiau, norisi, kad tas žmogus būtų toksai truputį ir perimetro pataikyti. Vieną žodžiu, jūs pataikyt, sakyti, kad toks panašiai. Ir tai matysime panašų stilių į Prienų žaidimą, ar ne, ar visgi čia jau kažkaip kitaip modeliuosim, nu, geresnių žaidėjus turi. Aš manau, suprantate, tokio, kaip Prienuose grinai žaidimo negalima pamatyti, nes Prienuose dirbdamas niekada neturėdavo tokių vidurio polėjų. Kai čia, aš manau, jis kažkur kažkiek skrisis, bet momentai jisai tikrai pamatysi. Nes vis tiek išsiverštas pieniškumas kažkiek, tai paskui gal kažkas paims, sustabdys, sakys, Virgi, baig. Tada Žalgiriui bus sunku. Kada jiem nekdavo? Ar su Prienai žaidė? Aš manau, jūs suprantat, kad kaip be būtų kokia komanda, kokia sudėtis. Aš vis tiek matysim tą dalyką šiais metais ir pasijungs, aš manau, ir Klaipėda tikrai komplektuojasi. Ir kitos komandos neblogai, nes išvykusi su visais reikiai žaist. Tas kažkaip artėja, su kiekvienais metais tas vis artėjimas jaučiamas. Tai turbūt visi jaučiat, kad tie visiems grandam kiekvienais metais yra vis sunkiau žaisti. Nėra tokių dalykų, kai prieš 6-7 metus galvodavo, kad ot kaip gerai tiem treneriam Lietuvos Rytės žagė arba pirmas, arba antras. Tai tų dalykų dabar nėra. Reikia visas jėgas žaidėjas suteikti iš kiekvienas rungtynės, kad jie nusteiktų ar važiuodami ten į Uteną, ar į Prienus, ar kažkur jis turi iš visos jėgos. Bet šiaip, iš principo, Žalgirio sudėtis turbūt solidesnė atrodo. Nu, kodėl? Taip, penketas jų tikrai yra pirmas neblogas, bet aš manau, ką reiškia solidesnė, pažiūrėsim, tai mes mums, kaip seksis mums šitą pastatyti savo žaidimą, aš manau, mes vis tiek žaisim. Žiūrėkit, ką reiškia solidesnė. Buvo daug tų metų su solidžia komanda atvažiuodamas ir pralaimė silpnesnė, taip kad čia... Daug dėvė, kad jie atsipalauduotų ir galvotų kaip jūs, kad jie solidžiau atrodo. Treneriai, vieni žaidėjai išvyko patys, kai kurios norėjote išlaikyti, Bendžius, Songailą, kuris praradimas skaudžiausias? Nu, žinot, visumoje aš, bet ką jūs paminėjote, tą žmogų norėjau matyti. Vienas žmogus, žinot, kažkaip susišnekėjimas išėjo, Songailą turbūt daugelį žinot, kokios priežastys buvo. Jauną merginą Kaune turi, statosi namą, taip pat Kauno reikėjo labai daugiau ką pasiūlyti, kad sliktų Vilniuje. Kas bus komandos lyderiai? Lyderiai, nu ką žinau dabar, aš manau, nu tai vis tiek visiems aišku, kad vienas iš lyderių, aišku, turėtų būtų Gersevičius, o kiti, aš manau, su tuo laiku viskas paaiškės.
Ja. Bet aš norėčiau, kad žinot, nebūtų to vieno lyderio, aš norėčiau, kad vienas rungtynės, vienas žmogus kažkaip patemtų komandą, kuo daugiau lyderių atsiranda kiekvienose rungtynėse, tuo sunkiau varžovo yra žaisti. Taip, kad manau, darysim tą žaidimą tokį, nestatysim, kad būtent ten vieno žmogus, kad būtų kiekvienose rungtynėse toks. Kad varžovai galvoja, kad tas lyderis, o gal kitas tą dieną žaisti. Žaidimo metu, treniruočių metu mes tos dalykus, manau, susidėliosim. Treneriai priėmė sprendimą neskolinti savo sūnaus, nors praeitą sezoną jis nerungtyniavo. Bandysit kažkaip reabilituoti, daugiau laiko gaus? Ne, nu matot, tas yra dalykas gal vienas sunkiausių dėl sūnaus savo komandoj. Aš manau, jūs suprantate, žiūrėsim, aš tą patį galiu pasakyti, kad kažkam seniau sakiau, žiūrėsim tų sezono eigoj. Jeigu jisai tikrai išeis taip, kad gaus to laiko žaidimui, ir, nes jam tikrai reikia žaisti, tai viskas svarkuoja, bet jeigu matysim, kad kažkas ne taip, manau, nebus tokių problemų, kad mes gal netgi tarsimės, gal netgi ten sezono vidurioje kažkur paskolyti, kad jam, nu, jam paprasčiausia reikia žaisti, visi supranta. Ir po vieno tos traumos, po to dažto sezono tokio, kur mažai gaudavo žais, labai sunku įsivažiuoti, o kaip tėvam, tėvui atėjus tą dalyką daryti, taip žinau, stūmimą, nu taip tikrai negali būti, aš manau, negalėsiu. O Nuteška, netodo per daug svorio priaugęs? Nu, man, kai pasirašym, kai sakė 115, tai Klaipėdoj, kai atsistojau, tai tikrai, nors ir 100 sveriu, bet pasijaučiau kai nykštukas. Taip, kad, bet žinot, iš jo irgi tas pas dabar klausimas, ar kai atvažiuos reikia būtent tą svorį numesti, jeigu kažkokiu, ar palikti, kad mes turėtum antrą safoklį. Randa, tai čia klausimas, žiūrėsim, kaip jis jausis aikštelėje, kiek, žinot, kai kol to žaidėjo, kaip sakant, nepaturi, negali kažką sakyti, žiūrėjai tas rungtynės su rinktinė, rinktinė vienaip žaidžia, klube gali visai kitaip žaisti, taip kad... Nauja kapitono žaidėjus surinkti? Aš nežinau, kaip čia, kaip ryte, da, mes to dalykų nešnekėjom, kaip būdom, tai žaidėjai faktiškai rinkdavo, aš tai už tai, kas žaidėjai, nes ta nuomonė vis tiek reiškia, žaidėjai pasitikė, aišku, trenerio gal turi būti nuomonė kažkokia svarbi, bet aš manau, čia pas mūsų komandų šiai dienai nėra labai daug pretendentų, nes tas žaidėjas turi būti vienas iš lyderių, turi būti žmogus, kurį visi gerbtų paprasčiausiai, kuris galėtų ateiti treneriui kažką pasakyti, trenerių mintis ar kažką. Nieko negaliu pasakyti, aš manau, iki Druskininkų per šitas kelias dienas mes tą kapitoną jau turėsim oficialiai paskelbsim. O tai čia pats maloniausias dalykas, kuris laukia manęs. Slaptas balsavimas bus ar ne? Nu, žiūrėsim, sakau, nežinau, negalvojau taip, nesakau, čia yra labai šitas darbas yra lengvas, taip kad... Prieš kokias komandos pasiruošimo etape žaisite? Mes dabar, nežinau, Klaipėdui, ne Klaipėdui žaisim, man atrodo, Druskininkas, jau Krasnąjį Oktyabrį, žaisim su Surgutu, po to tokios rimtesnės laukia rungtynės, taip sąlyginai, tokią įdomų padarėm, kad žaisim, man atrodo, rugsėjo 10 Prienuose su Kazanės Unix. Tai va, paskui išvažiuojam į turnyrą į Klaipėdą, prasidės čempionatas ir į Gomelskio taurę, jeigu niekas spalio mėnesį. Kalbant apie Prienus, kaip jums Prienų komanda komplektacija? Ar pats neprisidėjot? Nu, jeigu atvirai, nu, žinau, realiai treneris, draugas labai geras, tai vis tiek, nu, atrodo, nu, vis tiek, tu kažkiek tai buvo to laiko ir tikrai padėjom tais pasitarimais kažkokiais, mes tikrai pasišnekėdavom. Šiais metais, aišku, nebus to lygio tokia komanda, bet aš manau, jeigu sugebės treneris įskiepi tą visą kopą, tai tikrai ir Prienuose tuose pačiuose bus sunku žaisti. Prienuose treneriai net pėdavo at legionierių, kaip tu reikia tarpinti akcijos? Na, gal reikia sutart, galvoju, kad visą komandą ispaniškai išmoktų. Ir, nu, turės kalbą vieną treneriui. Ne, nu, aš suprantat, nėra taip, kad, žinot, iš vis, kai šneka žmogus realiai, bent jau apie krepšinių sferas, tai aš tikrai ten kažką apie krepšinį suprantu. Yra ta, žinot, kaip nešneki, yra ta baimė ieškot kažkokio tokio žodžio, kad kažką reikia paprastai. Aš manau, čia mes jau sutarėm, pradėsim mokytis, nu, kito
pusantros savaitės ir tobulėsite po truputį. Nėra tiek daug užsieniečių, Leslį žaidė Lietuvoje, jis ten kažką jau biškai, taip sako, matot, jau labas pasakė, jau gerai. Gal žemaitiškai moka? Taip, kad aš manau, ne, sužiūrėkit, yra čempionatuose, kai yra iš vis Ispanijoje, ten po kiek 2 mėnesių, ar kiek iš vis uždrausta, aš nekėti treneriam anglų kalbą. Taip, kad manau, tai bus pradžiai sunku. Bet jau keli žodžius, kai aš reiksiu, jie tikrai supras.